kalbamės apie medūzas su Lietuvos jūrų muziejaus biologu, akvariumo skyriaus vedėju Saulium Karaliumi. Sauliau, sakyk prašau, šitos medūzos, kurios plaukia prieš mūsų akis, iš kur yra atkeliavusios ir kokios jūros joms yra gimtosios? Šiaip tai su šito medūzom tai visa istorija, galbūt neužtektų laiko ir papasakoti. Apskritai medūzos yra šiltavandenis, tropinis, gyvena šiltosiose jūrose, pastaruoju metu plinta plačiau po vandenyną, nors kilusis iš ramiojo vandenyno. Bet jų ypatybė yra ta, kad skirtingai nuo mūsų medūzų, kurios aptinkamos Baltijos jūroje, jis vadinamas ausytosios medūzos, tai joms reikalinga šviesa ir štai dėl to šitas akvariumas yra ryškiai apšviestas. Tai čia yra taškuotosios medūzos? Taip, čia yra taškuotosios medūzos, kad dėl savo grožio, na, nori laikomas viešuose akvariumuose. Kiek konkrečiai čia medūzų plaukioja? 20 medūzų. Kodėl Saulių viena medūza skiriasi nuo kitų ir tamsiai mėlynesnė? Jūs, Nika, labai akyla esate, matyt. Ar skiriasi iš tikrųjų, nes matom aiškiai, kad viena yra ryškiai mėlyna, o kitos yra dar tokios tik kiek melsvos. Tai rodo jų amžių. Šitos likusios jos draugės yra dar visiškai jaunos, maždaug apie 4 mėnesius, gal ir dar tiek nebus. Tai jau yra 11 mėnesių amžiaus, tai yra riba jos išgyvenimo akvariume apskritai, nors gamtoje jis išgyvena iki 10 metų, tačiau akvariume, kiek parodė pasaulinė praktika, kol kas ilgiau 11 mėnesių dar nepavyko išlaikyti. Pirmas medūzės, kurias prasivežėme iš Lenkijos Gdynės akvariumo, abejodami tiesiog savo sėkmę, patalpinom paprasčiausiai į polietileninį maišiuką su jūros vandeniu. Jos ten pumpavo, tik tai sąlyga girdėjau tokia, kad nereikia ten, kad būtų oro burbulų. Mes tai padarėm, kad nebūtų oro burbulų ir sėkmingai per 10 valandų atsivežėm, suleidom į akvariumą ir tikrai nebuvo jokio streso, pastebimo ar kokios nors, sakysim, na, po to pasekmių. Bet dabar tu medūzas jau įsigudrinai auginti pat, o ar aš galėčiau savo namuose stiklainėje irgi užsiveisti jų? Viskas galima, tik tai reikia namuose laboratorijoje užsiveisti visą. Tai vargu bau ar užteks vietas ir vargu bau ar vyras supras. Tai iš tikrųjų pastangų buvo nemažai. Pasidarėm ir keletą akvariumų tam ir veisimo tam tikrų aparatų. Ir teko pasiskaityti ir literatūros, pasisiųsti knygą apie medūzų veisimą nelaisvėje apskritai. Ne konkrečiai apie šitas, bet apie kitas rūšis. Na ir va, tai gauta teorinė ir praktinė patirtis ir leido po trupučiuką prieiti prie šito rezultato, kurį mes dabar matome akvariume. Tai Sauliau, o kaip jas daugini? Ataugomis, žiuželiais, ar jos poruojasi, ar jos pasirenka vieną kitą? Nu, kaip vyksta tas dalykas? Tai medūza yra daubagyvės, iš tikrųjų yra daubagyvių kaip koraliniai polipai, sakysim, arba aktinijos, kurias galima padauginti, kaip minėjai, žiuželiais, ar ten nukirš dalį gyvūno, iš jo šauga naujas gyvūnas, tačiau su medūzom taip nėra. Ir tenka veisti iš labai mažyčių mikroskopinių polipų, kurie, na, plikatėm sunkiai net įžiūrimi. O tai ką jūs valgot, ne žuvytės? Žuvytės iš tikrųjų valgo stambiosios medūzos. Šita yra per daug smulki ir mes stambesnių maistų šerti jų negalim, kas palengvintų be abejo mūsų visą uždavinį, bet mes priversti veisti specialius mikroskopinius tokius vėžiagyvius vadinamos artemijom ir jų iš kiaušinėlių veisiam ir jų jaunikliai vadinamai naupliais. Vos prie ką akimį žiūrim ir tais naupliais dar praturtintais visokiais vitaminais šeriam šitas medūzas. O kai jas valgo, jas matosi kažkas? Taip, kaip tas procesas vyksta? Matosi, kaip prilimpa maistas prie čiuptuvų ir matosi po kiek laiko, kaip nukeliauja paskeičių ir susikoncentruoja tokia oranžinė dėmė. Tai jis yra oranžinės spalvos, sakykim, tas gyvas mūsų maistelis, tai tokį atveju tą oranžinę dėmę paskeičių galima matyti. Ir aiškiai matosi, kad medūza jau tokiu būdu suvalgė nuo antikos laikų medūza gorgonė, tai buvo pragaišties, mirties simbolis. O kaip šitos medūzos, ar jos yra pavojingos tau, o galbūt net lankytojams? Ačiū Dievui, šitas medūzos tikrai nepavojingos, mes jas liečiam ir jos, na, suaugusios galbūt galėtų nudilginti gležną kūdikio odą,
kiek, tačiau žmogui tikrai nėra pavojingos, o iš tikrųjų yra medūzų rūšių pasaulinėje vandenyne, kurios yra nepaprastai pavojingos žmogui, tokios kaip vadinamos jūros širšės ir jūrų vapsvos, neišvaizdi, nedidelė medūza, o iš tikrųjų mirtinai pavojingas žmogui prisiliesi. Tai sakykime, be abejo yra pavojingų, bet mes apie nelaikome. Ačiū labai, Saulė. O lankytojus kviečiame apsilankyti pas mus jūrų muziejuje ir susipažinti su unikaliais gyvūnais medūzomis.